Костя? Тест Костя. Reikonstruktuką pasižiūrėti. Kaip? Reikonstruktuką pasižiūrėti, ar nesugedęs. Nes biškis streikuoja. Sutept reikia. Gal sutept, gal suspausti. Jo, tik neperspausk. Labai čia slidus reikalas. Jo. O, neblogai. Tai žinai, kai aš čia tiek prisegiojau ir visą laiką segiau tik tais šitą, o to nei kiek nesegiodavau. Tik tais vieną naudojau. Super, super. NSO, kaip prisiminimu čia. Jūs irgi pasilgot, ne? Žinau, šito vaizdelio. Palapinės vidui. O, kiek gerai. Va, lafa. NSO, tokia nostalgija. Įsivaizduokit, 200 naktų, 200 naktų šitoj palapinėj per pusę metų ir 17 dienų. Tai kaip tai galima nevadinti namais? Namai, vienareikšmiškai namai. Va, du kvadratiniai metrai mano gyvenimo čionais. Daug čia jau praėjo. Čia atsimenu, su peiliukui pjoviau, ta prasme, netyčia. Tą šveicarišką piliuką atsilenkiau, kažkaip brūkštelėjau ir skylė pasidarė. Tai iš abiejų pusių užklijavau su juoda izoliacija, nes siūlų neturėjau. Plius čia tokia medžiagytė labai tai ir sudėtinga susiūti būtų. O kaip tik buvo uodų sezonas, buvo daug uodų ir plemakau per tą skylutę pradėjau žinais po to skrist uodai. Tai iš karto užsiklijavau ir va atlaikė. Ir dar laiko. Po to čia nais, kaip va tik į pradūrių skylės dugne, dvi skylės nemažas, sulopo viską ir va gerai laiko. Tradicinis vaizdas, tradicinis motyvas. Jo. Tai jo, palapinės tikrai nekeisiu, viskas su jie gerai, laiko vėjus. Lietų. Viską jinai laiko. Šitie net koliukai, kurie buvo raudoni, tapo tokie šviesiai raudoni. Jeigu pačią apačią pažiūrėtume, tai jinai dar tokio raudonesnė to aliumo. Paskui nušviesėja. Nubluko. Abie, kam įdomu, koks šinais yra atsparumas vandens, tai 7000 mm. Kažkas atsiminu sakė, kad sunkia palapinė gabinuosi, čia žodžiu, nenusimano apie palapinės. Žinokit, nežinau, kas gali už šitą palapinę būti geriau. Net ir sutikau tuos keliautojus, kurie keliavo su MSR-u. Tai tikrai ne visi buvo patenkinti. Labai ta membrana tokia kūda. Taip, svoris, tai dvigubai lengvesnė maždaug tas MSR-as hub, kur kainuoja 400 eurų. Jinai gal sveria 1,5 kg. Šitą sveria 3 kg. Bet nežinau, man viską atlaiko. Plius jos forma yra labai tokia aptaki vėjui ir žiauriai gerai. O MSR-as nėra toks aptakus, ten realiai toks kupolas. Tai, nu, ant geros audros pataikius, tai gali ir tą MSR-ą paplėšti. Aišku, jos geros vis tiek, bet ar 400 eurų mokėti, nežinau. Na, štai irgi 185, aš bent tiek mokėjau iš Husky'o, bet, ta prasme, aš šitai palapiniai tai lenkiuosi. Visiškai lenkiuosi. Visko man nepatinka.
Tai va, su palapiniu apsimiečiu, viskas gerai. Su baidare irgi beveik viskas eina į pabaigą, bet dabar dar reikia išspręsti klausimą dėl sijono priekinės skylės, kuri yra skirta priekiniam žmogui sėdinčiam. Bet čia jis bus po apačiai tik tais daiktai, gali būti kažkiek iškilimo. Ir man reikia kažkaip ją užsukti, susukti, užklijuoti. Esmė, kad čia beveik nesusiduria. Tai aš ką galvoju, gal tiesiog taip gražiai užlenkti. Paimt kažką tokio. Apsikirpti. Ir su power tape'u priklijuoti. Dėti daug power tape'u. Nes siūti tikrai nenoriu. O power tape'as, manau, būtų visai neblogai. Jo. Nežinau, gal jūs turite kažkokį idėjų, išklausysiu, nes man čia toks kaip ir mažas galvos skausmas. Nes nu aš negaliu tai palikti atvirai, man ir sulis daiktus ir panašiai. Susiūti irgi nenoriu. Vis tiek, nu, plus dar ne mano daiktas, o skolintas. Tai reikia kažkaip gražiai užklijuoti ir turint galimybę ją po to vėl atplėšti, atidaryti. Ir plus, jeigu aš, pavyzdžiui, sutraukiu su guma, tai labai po to tempiasi ir tada man būna sunkiau uždėti gumas šonuose. Čionais. Tai man geriausia, kad jisai būtų visiškai atsipalaidavęs maksimaliai ir kažkaip gražiai tiesiog apklijuoti. Manau, power tape paslaikys, nežinau. O jeigu pradės nuo lietaus po truputį atsiplišinėti, vėl priklijuosiu. Tai va, lauksiu pasiūlymų, dabar kol kas nieko nedarysiu. Palieku taip. Jo. Na ir kažkas klausė, kada aš miegu. Tai žinokit, dabar yra pusė trijų. Dabar aš miegu. Buvo gera vasara. 92 dienos.